Jungtinių Amerikos valstijų reperio Eminemo atstovai padavė į teismą Naujosios Zelandijos konservatorių partiją. Ją kaltina nuplagijavus atlikėjo dainą Lose Yourself ir panaudojus savo rinkimų kampanijai. Teisėjai ir advokatai per bylos posėdį mandagiai išklausė Eminemo dainos. Ir tada beveik tokios pačios melodijos ir ritmo konservatorių nacionalinės partijos dainos. Pastarąją politikai naudojo per prieš 3 metus vykusius rinkimus. Tam nepaprašė Eminemo sutikimo. Partijos atstovai teigia, kad gavo dainą iš Australijoje įsikūrusių tiekėjų ir nemanė pažeidžiantys kieno nors autorines teises. Tačiau nutekinti kai kurių partijos narių susirašinėjimai rodo, kad jie girdėjo, jog ši daina pernelyg panaši į Eminemo. Laiškuose jie kėlė klausimą, ar Eminemas jų nepričiups. Atlikėjo atstovai dabar siekia piniginės kompensacijos, kurios suma neatskleidžiama, ir pripažinimo, kad nacionalinė partija pažeidė autorines teises. Lose Yourself be jokių abejonių yra brangakmenis Eminemo kūryboje. Kai muzika yra licencijuojama, muzikantų darbas į mokesčių sistemą atneša milijonus dolerių.